Gerdin, Chebra. Kon jūs, kon, ko, kapi. Ta kap šilta pas mūsų dai. Bet jau šal. Išvarau keliuonį. Nu, varau vėl. Varau vėl prasinešu biškėlį propeitus. Varau veins. Tiksliau, su motociklu veins. Nes buvau klausimų galvoju, vo, prie to pačio. Sako, jūs dviesi nekeliaujat. Gavos taip, kad šita čia žmonos motociklas, jo. Gavos taip. Ir dėl to galėn sėdėn į lintyną ir padėti. Važiuoju su dviejau, o iš tikrųjų gavos, kad trijau. Trys motociklistai. Da tiksliai nežinau. Rytuos sužinosite. Kiek susirinks? Žinot, ką būna. Į kelionį važiuoju 5, o išvažiuoju 2. O ne? Kraun daiktus. Ir parodysam, kon krausiam. Vo šita. Galvoj, kopičsą imti, neimti. Gal reikės? Nežinau, visko gal prireikti. Kon paimsam, ei. Važiuoju viens. Nu, viens ekipažas, ta prasme. Kon beimam? Aš visduoju per tiek metų, kiek sumažiai daiktų. Vat būn karts pamata keliautojai, ir tu mata, kokiu jums yra level, jeigu vadinkiam, ne level, patirties. Aš seniau, kai važiuodavau, tai šmutkių imdavau, kap net už tėvynį, ir galvojau, ką nu tiek reik. Dabar šmutkių nebėra. Į tai dabar žiūrė, galvoju, o man to reik. Pažiūrėkime, kon aš pasiims į kelionį. Važiuoju kažkur į peitus. Kažkur į graikį, aš nežinau. Nežinau, aš tikrųjų aš per daug. Su guoliu varau. Tai ansti priekį žadu važiuoti. Nes man dus lintuvo per garsę dirbu. Žiūram, kon jėmam į kelionį. Nutarėm, kopič neimsėm. Vakar prasilėkėm. Ir patikrinau motociklą. Vo. Padangos naujos, kaladis geras, gali kaladis į pabaigą pasiėmiau. Viskas pasiteisin, un tiek pasiteisin, kad vau, žinok, 1000 km važiuoti gali. Tik tas nepatiek debesiuką, žinau, ką jūs žinot. O, nevykusia pasidarys teklas. Bet visko gal ištaisyti. Bet grįžus. Tokis tašis, tokį, kad nesudegtų meduką, tokį štalpnom. Čia įrankį pasiėmėjau, iš niūrą buksyrą. Čia pribūrėjau, kelieną apsaugos, vasarienį, kurkis apsaugom ir kelnis, plonas. Maiša, kad kojom užsidėti, nes net netur prašmatnių batų. Nemėgstas, kada lys. Čia toks. O, terbas. Neprabangis. Bomžpakė. Čia tokį terbą. Vo. Į navigaciją pribūrėjau. Pakeičiau batareikas. Galingesnis. Kruizas. Toks. Somelie. Toliau. Kiek pinigų turam? Atorot kešui, sak, kešui nebebūs jau. Pydysi. Pydys neužteks. Šitą, o. Šitas stebuklingą kortelį. Ir važiuoju. Ne, pasimsam pinigų. Kai išleid vis skirtingą. Telefons toks un bairi. Čia šitą filmauti. Un šalmą dedas. Čia šitą dėsas. Čia. Akinė, nuo saulės, pietų, jūros, selfie, lasdo, be selfie, lasdos, tas pats, ką betrus iki išvažiuoti. Čia tokį turėjau. Tokį terbą, dėdelį, susukamą daiktam. Mėgmaiš, dar nesusmardinau, nepribezdėjau dar. Didelis koks jums, minus 10 galiminguoti. O, skan mi, pam, pam.
Electric pirštins įgulys, vasaras pirštins vasarą, gerklis, pripučiams čižinys, irgi huskinis. Pirkau geriausius produktus, kas buvo. Tipo, atseit brungiausi, tai geriausi. Gerus pirkau, nesipiginau. Šalmo pririešti, arbatą virti. O kaladis, kaip sakiau, platinum. O tai tap, nes kalnus aš naudoju, stabdžius galinis. Yra, aš jas girdėjau, sakai, aš galų nenaudoju. Dėl to ir nuvirta trisykis. Gomas, diržiuką, o tas kruziuks lauko ribojas. Čia stėklas su pinloku ir akinės lydininką. Maža kon. Čia pakrūvės navigacijas jis sugestų. Ir čia pakrūvėjo telefonu, sutraukas remontau, švilpuks meškom baidyti, į peilis, skustys barzdą, žiūrėk. Gali skustys barzdą, nu. Čia guolis padovanuoji. Pigus, paprastas peilis. Bet jam tai laikyk. Palapienį. Irgi huskienį. Nes kad išvarai kelionį, tor daiktą būti. Čia prašmatnus kojelė pakeš, čia kojelė. Smėliai. Čia tinta amerikana, kas prisimen. Čia borna užklėjau, jeigu knarkskas. Čia pompa. To akumulatorienį. Tekiniam. Bata. Kordūba. Kordūra, palau, ką panį vadina. Buvo. Džiungel. Čia šitą ir audinys, kad rasalson kuoj ir vakar nesirmeta nusimauti botas, jis nesmirs markė. Šalms karbonizėd, jau stikliuks, nes man tie patinka. GoPro nusipirkau, GoPro šūdą, bet dar nebuvau sugedus, biš pabandžiau pafilmauti. Susivirinau stovioką, tokį prisiklėjavau. Čia viskas į rankų darbų. O šniuriuks ir jeigu kars atsiklėjautų. Mikrofons užkišts. Ir su izoliacijos suvinios. Šitą bus telefonau. Leons. Laptuo pavežaus. Pasidariau, žiūrėk, kokį laikiklį. Iš dėžės. O čia petuka. Pakrūvėjai DPD pražaidį man siuntą. Antras iki DPD šoju. Mes atsiprašom siunto jūsų dingo, mes neten įdėjom, pametėm. Nu, pakrovėjai, nežinau, kaip krausdate laptop. Ausinkis, prožektoris, moco draudėms ir kelionių draudėms. Kelionių draudėms ir Europa policy holderis. Kur čia rašo? Nu, Afrika ir Europa, išskirs Turkijai. Pakrūvėjai ausinkių ir kuisių removeris. Viskas. Važiausiu su džekietu. Nau, geras džekietas, rūkinis. Čia apsaugas į Lietuvos nepraleidą. Nežinau, dažnai to nepralimniką ims. Nes laba gera ir kelnis tokis. Vat tokiai daiktą. Ar atlaikys, kaip saka? O su kišėm kur nors. Šiaip motociklas stovis ir užvakar pabaigiau aš anon konstruoti. Pralėkiau gerą. O dabar reikės anon vat, tikrinti stovį dažna. Prieini. O, neblogs. Sutaisiau. Nu, te. Peilis iš gyvenimo. A ne. Su peiliu išvažiuoti į kelionį. Un kaklą pasikabėnus. Nu, suštart naujo. Vasaras, rūbų skyrius, remonto skyrius, tik un dogmų. Akinius slidinink nevarysiu. Nevarysiam su slidėms akį. O tus dalykus dar pompa elektrinė. Čiužinio pūsti iš Opel Vectra ekologinis sistemas. Kur ta varikliuks toks po kaputu, tik du slintovai, kad meška nenumėrtų baltą.
O, tai aš tu, da, tur veikunca. Nu, štalp naujus. Prisiminiau, vaistų irgi reik pasiimti. Nu, traiduos. Nu, kuda. Joda, binta. Ir viskas. Kur? Izoliaciją reik suvinioti. Jeigu lys, bus bata, ei. Ir prilysi neapveiks. Nes tu man ne telefon pakrovės, aš bet tais išgyvensu. Nulėkiau 50 kilų žvirkelės ir 40 asfaltą. Niekas nenukrėta, bet viskas ok. Po ryto važiuojam. Nevarauda. Goliau motociklas nein. Rytoj išvažiuojate 8:00. Te bun? Bun. Varom gelbėt? Varom gelbėt. Trukčiu. Įtaru siurblys pareidinė. Reik pamatuoti slėgį. Varau pasiem manometrą. Varau pas Goliaus, numonsi 50 km, matuojam, padarom ir rytoj 8 valandų. Diktūrą maryt. Šitą. Varom, gelbėt, draugą. Šita, koks jį nelaimė. Nelaimė. Nepradėk čia, bet norytą. O čia reguliatoris kapinė. Tas pats yra. O kur du šlangą parengti? Čia tipo? Ne, ne, iš. Čia šita jo grįžtamas. Čia. Čia yra nuo. Čia jungsam tai jau manometrą. O ten ir donors. Kažką nusiek sureguliuosiam. Ponė. Paruar. Be šalma. Bauda. Nu, bus gerai. Ui, kas per traukiams. Kartuoja dabar, žinai, arba. Tai, nu, jo ta efekts į kažkoks dėl sinchronizacijos, ne, švelniau jam. Ne, tas jėmims, kaip jėmims, žinai, bet nu tiesiog sakau, kad kažkas jį geriau. Galbūt nebetrūkčia, bent pirminė, tai žinai, kad geriau, o paskui bus matyti. Bet tai čia vėl. Tu šiandien spėsi tą savo suliektą, ne? Išsiaiškinti. Ar dėl to iš vis gal ant kelio sustoti? Jeigu negal, man tas trūkčia jums taip pajabat, bet tais, kad visai nesustoti. Ne, bus persilaužt gaz, arba važiuosam labą lėtą, arba labą greitą. Ai. Toks, rinkis. Pastovės. Pirmą bėgį visų kas. Sanką paminkyti. Gerą rytą. Nu, nusizduoju, atsikėliau. Gulis netikėjai, kad atsikels. Aštunto reik būt prie sankryžas. Nu, nu, dar netiko važiuoju, bet juk važiuot gal kokios
Albanija, a kur čia, nei, kur nei. Šildom engine. Viso gero mano moterį. Be ašarų, šypsos, ženaka važiuoju. Ženaka važiuoju, surimtas vyras. Nu ir putam da. Rock and roll, keist jausmas. Važiuoju da nesupronti, kad reikės biškėlį atvažiuoti. Nu, įdomus jausmas. Da, aš čia nesunį rūką matys, tai kunkstai nesatsikėlis. Sa, kumščia telšius, nu kada kumščia. Nu, beprasmiškas toks jausmas, bet kelionis pradžiai. Tik mašin telšius. Kamščia telšius. Agi aš neapsutinku, aš mėguosiu toliau iki 10 valandos. Ar čia tik, reik važiuoju, tu kur čia visi važiuoju? Kas tipo, kas nedirbtos po parduotuvės vaikščio, tepi šiandien? Nu nežinau. Keistoka, ne? Šarunštain, koksas šita vaikščio. Milicija to. Kad neįpūstum, nuostabdys, ką žin. Ne, baikerė dabar nebeger. Motociklista dabar ger kisėlių. Todėl važiuojom drosė. Jo, kamštelė telšius. Pirmą sykį, per kiek metų, matau toks kamščius. Bet pirmą sykį ir atsikėliau, buvosi 8. Žiūrėk, kad pataikėm, kartu visi. O tai, o punktualoms, jūsų dėmesį guolis ir repečka su ančias napi, ne su mazda tokiu motociklu. O, ką gražiai. Labą dieną, ne, gerdėjim. Mata koks punktualoms. Kad niek nėra romantiškiau, kaip trys vyrai ant plieninių dirbų. Jo, rūkos. Saulėlėdi, rūkėlė, no. Romantik. Kai kas pirms tik patyrė tokį ankstyvą atsikelėmą. Bet matai, kiek praleisdavo. Jo, aš sutiek, mėgos iki... Romantik, dabar važiuosim. Romantik. Kaip ne Lietuvą varą. Okei, okay. Triumf. Nu, pirms prie sienos, o nesustojim. Nu, te... Visko turat. Benzinų vakar nudeginau, bet suspės aš. Pamyšt, pagerti varumą, ne? Kažkur sustojom. Selfininką, dabar be selfių lasdos, tas pats kam, nežinau, be ratų komplektų. Benzinį nežinau, kiek jėdų. Tai 300 dabar nuvažiavau, 280. Tai, vat, sustojom. Bet įtaru, kad tep, kas kiek laiksto vyniausiam, kas 300 kažkur, a ne? Kiek 3 pagal situaciją. Lupelės reikės su vazelinu pasitiek, ką tu nori, jeigu nori būti prie mostės. Supratau. Šiais laikais, tai žinai, vyrai, kaip sakė. Vazelinščiką, vyra.
Varėm, varėm, remontuom gelškelį. Kur nori ten važiuok. Vis važiuom bikor, bikap. Gali praleist gelškeliečią keurą per geležinkelį. Ką jis plaučia, rengamės vasarą atėjai. Varys ant batep. Tekst, tekst, ska. Žina, ska stilius. Taip, kažką priek vakščio, tep šitą. Normalia toks dėdė, iš nusipiešit. Tu šleikas rimta. Kas virš diržo, tas krūtienė. Navigacijai neberuoda daugiau. Vadas, raskit vietą mums čia. Prašyčiau. Ieškam. Prašyčiau. Čia aš tikrai nemiguosiu. Čia tai aš tikrai nemiguosiu. Ieškau vaiką. Nesmirt čia. Radom. Aš influenceris, infludinsiu. Bikor laukus. Bet žie. Šitą. Harley Davidson. Nėr buvę pamintantos žemelės tokio dalykų. Vyra dabar su Enduro Harley Davidson. Ne. Nusipirk CF moto, nors pigiau išeit. Saulėlydį palydint. Vyra. Teplensi ūgą. A, gali pažiūrėti, ką jūs čia darot? Ką čia darot? Jokios bėdos, jokios bėdos. Supratau. Štuką, pasitepi štuką. Plaučiu plomu, nebreik, voka. Och tu. Pasitepi štuką, kylu, bet už tos motociklų pasirinkimus. Nu. Štinginystis, išgasystis. Tiep, čia šitą ir bandau įkraus medžiagą dabar. Pakroviai neturnės DPD, sukas, ai pametė, a kažkur nukieš man siunt. O dabar turės kažką apsuktys. Jeigu jūs nebematysit video, ne aš kalts. Pajės nusipirkau, nes neturėjau. Na, numa. Numa. Tokiai, susmardinsam mėgmaiš ir čiūžinį. Čia vyra taisa, tu triumfus, susuokis, naikti, čia neįduomi. Tuok pat palapien, tuok pat. Huskininką. Huskininką. A ne, čia kažkokį ir krevetės formas.
O tokia vyra. Nu įveskas. Veskas, jei. Įsipjovojo perštų, dėžį kinietišką. Kraujo aptaškysų, jam čiulpendrą. Kaip dvasinę poltų. Nu viskas, ryto varysiam kažkur, ne? Nu, sveiki, gyvi. Influenceris, nuomonės formuotojas Meigoj palapinėje. Maladėts, čia ką gero man tas. Gyvi mėgiu tokį, aišku. Bet gera. Užtad nelaus neprigėris, nešnapšis, nereikeltis galvą neskolod. Vakar nuvažiavom 1150 km užlengo. Tik tiek, užmiršau pasakyti. Vulupam. Vulupam. Irgi smagus važiavimas toks, temps geras. Už šiandien važiausiam kokius 200 gal net įdeina. Sakė, kas pirms atsikėl to į vundų, vandenį vakar vės išgėrim. Bet aš dar tur pasiliekis. Čia kap alhašu. Palaus, biški dar tur, ach, tu biški pargu. Kursi gersi. Nu, gera. Kiekį valandų, ei. Šešis kokis. A ne? Palimus po šešių. Į kapį žvejybą kokį keltis. Gerą, varom meškerį sviniuoti. Rasa, gersim rasą. Gal reik grondyti nu motociklų rasą. Jo. Nu toks. Būtis. Kokni kuri. Kas bus pusryčiam? Darbo rūbai pošia. O, darbo kelnis. Pasak. Pasaka, ta prasme. O, elastinga. Įnies kišenių gali, kad sėdenį nesiraukytų. O, šoksam į vasarins kelnis dabar. Kultūringai, šiukšlelis, maišiukė. Prisirišim prie motociklo. Och tu, rupūži. Rupūži, aš to nesuviniojau. Aš sakau, kudė man palapėni, taip gera susilunkavo. Och tu, rupūži. Aš jau daiktų susikrovis, ta kavalieris. Aik tu. Triumph Tiger. Vo koks. Šiaip aš dabar turėsiu fotkį pasidaryti su Tigeriai ir įdėti Facebook, kad aš negaliu spoilinti apie Yamaha niekaip. Juk pamatys unkščiau laiką vyrą, sakys, mum paslaptį išsitrauks. Tep. Ančias snapis. Špilkys toks. Spalvo gražiai. Toks į oranžas. KTM'o. Kas neįperk KTM'o, tai perk. Supratau. Nesu KTM'u, tai ten aikštelė esu keitiesnis, supratau, tai gerai nelaba. Gera, nebuka gera, ei. ACF moto Tigeris, nu, vyra. Bet kokie radiatorė didžiaus. Oi, nusau, kad nu gali pleškinti. Balau, čia tas Tigeris, tas platų muziejų radano, koronan. Tikrasis ir. A, čia į kur... Normalus. Pažiūrėsim, kai į tetą įlėksim, vyrai. Kas kur, kas kieno lauks, blė. Supratau. O taip. Bet... Tarpinėlė, vyrai. Tarpinėlė, o ne ratai. Tarpinėlė. Supratau. Čia patylėsim ir nuleidę galvą, nueisim prie šiuolaikinių motociklų. Pažiūrėsim... Šiuolaikinių motociklų. Šiuolaikinių motociklų. Kap užsit, kap trukčiat pradės, pažiūrėjau, kap šeikės. Ne, čia. Pasiryk, kad seną techniką jinai links, bet nelūžta. Nu, nesustuoja į viskas.
Bet buvo momentą, ne? Tai gerys. Bulkys toks, iš to serialo, na ne, šitas, kur būdavau, policija kažkokia, ne? Merga, kur važinėdavos, ta tokį. Jo. Reur. Tigerė sako Reur. Montčiul Pendra. Vien patel tik tas tie. Ok tu, rupūžka gera, apšilimo. Jo. Lekšlaukbaumas negal varyt. Aplo, į grybus, žiūrėk, varum. Į grybus. A čia tep važiuot reikės ten, į mešką. O kargulis prigozdien. Prigozdien, sak, čia varysiam. Ger keliuką. Žiaurė neblogi. Varim Abveršpaks su rockerė, svarysim. Motociklą te palieku. Nežinau, pastatėm ateit negal, bet nu, jau endūro motociklas apšyštą per bardiūrą varai viską. Nu, varom, kažką kinę kreivį, kažko palieku po kelionį. Praseisėm kažkiek tai tokį atkutiūrinį, kultūrinį vakarėlį. Kai varim kap šešiolikinę, apsilinkim vaikų, šuniuką miškė vedžioja ir kaksi jam į maišiuką. Kultūra. Nu, tokiu eit, kalns. Iš kart primetim. Su gardu čia, ne? Ne. Eik tu. Su šaškiem. Nu, kada nors varysim. Visi išdraskyti. Vadinas, Dragon Helmets. Drakonų šalms. Ten. Nu, turbūt, ne? Iguana. Gaidys. Kon mata, to nesivaizduoju. Taip gali ir Mariją pamatyti šalia akmens. Knoker. Knok, kas ten stumoklis su švaistikliu. Čia turbūt subirėjai akmina. Amatos jums. Gerbiami kolegos. Akmeniuką subirėjai. Sakykit cheese. Stoks. Stokinis sūris. Aba. Butterbroden sumuštinis. Stokinis sūris. Selfie mon. Jeigu nori selfie, lipi ten. Supratau. Netei meta, brolėl, netei. O, jauns tik sprikt. Pats jauniausiunca. Jie, o tai jau. Kelintų, sakė Repka. Aš to pirmo. Och tu.
Aš už tai vyresnis geroka visas metas. Eik, tu čia iš kardė. Šitą va kur vyrų ir kon mata to nesivaizduoji. Varyk, ne, pirms. A mes čia su motociklas atvažiavom. Agito. Varyk, pupu ant tais. Varyk, gerai. Aš kaip vidutinis omžiaus mūsų kolektyvų varau. Varyk. Aš tai iš viską galiu prieš kalną, kur varėdė, tai... Aš aukščiau bijau, nesakiau. Su lėktuvu skrit. Atskaičiau nu kas nors 300. Aha, 600 aš Belgijoje pavarėjau, ne Belgijoje, Kroatijoje. Nu, skris bijau, įsivaizduoju, skridom čia su lėktuvu kultriku. Bijau. Čia tais pačiais nuliksim? Takom. Galim nusileist tiesiai. Jo. Kultūringas turistas. Varyk čia, varyk. Čipsų pavalgykit, nevarykit. O. Senuką kalop. Stovi beržas ramus. Jis prisimena mus. Jo. Kaip iš to multika. Akmenį. Jo, beržėlis savo. Įsikabė Nikon. Vara. Ir reišk pats risikoj. Draudžiama. Nesu durnis, esi tu negali liepti. Tiek tokį vytelį. Užskaitom. Prieš tai buvau geresnį laiką. Aš kaip supratau, neki vienas. Kardijo. Gera kardijo. Golis tai sportsmen. Mes tokiai. Bet gera, svarbu tikslas. Ar rizikuota? Ne. Aš plausvėj, kas draudėjom, tur gali liepti. Varau. O, galvas blizg. Blizg galvas. Nesvaroma. O, kain. Nu, da. Būtumėm gyrin vakar butelką. Čiain. Alaus. Lietuvos negatyvus visas veržas. Tik ir prikaupta. Pradedant valdžią, baigant žmonom. Čia, išganim čakras, valykim čakras, davai. A įgarsinsim, kas nu... Nešok, ne, tai bloga. Jo. Žmogus kalnas ant žmoga ant kalno. O, kaip. Vienas nuo kito netoli. Nu, gražu. Būt gera dabar telefoną numesti. Čiūkšti nukrėta ir influenceriaus karjeros pabaiga. Sudauža telefoną, tu esi nieks. Vat ap. Ištrink akauntą savo Instagramą ir būsi nieks. Filosofijai mano kalnus kui ką ten. Gera. Filosofijus paslėpsni. Vo koks haderšpach. Nulėpti. Nebčiuoti palauk biškelį, tai jau jūroje parlip. Pamojok subscriberiams. Iš... Rieksi. Nu, rieksis. Nu, koks jaudys. Vai, a, ką gera. Nupirks aš tai jau. Einu. Varo. Nušovė tėvelis pelėda. Ovla ir pelėda. Aš galvoju, ką ažals. Kur pelėda? Kol mata. Aš iš užpreit akmens su to įkrypimu nebematau pelėdų. Gal kažkur ir yra. Nu, nežinau, nesimat pelėdų, sudėjai pelėdą. Tipo to ir laikyt, sakė. Pažiūram laiką. Sakė laikys. Och tu, tik paremta tie. Įspraustrė gera. Vo, vo dabar jie. Ten į laukiantis medžiotas. Aš pabandys arentė apkažin. Kimarin. Kimarin bičas. Aha. Agi. Ai, rots ovaverių. Pasivaikščiojimai. Įviesia. Karštai, bet to gaiva tokį.
Plius aš tą kalnų lygą kapaną dinas, kur apie 3 km pakylu ir dušt pradedu. Nerūkau, jokių robotų, pimpaliukų nečiolpu, niek nedarau. O tu akina turi matyti. Glosgonerį prie 4 kylų iš vės miriau, nesupratau kas jį. O taip. Kolegos, kaip tempas, laikom, normalus, gerti jau reikėtų, nes nu prakaitavom jau. Dane, kur būna? Traktoris, bobo katiniukas, bobkets ir bobo katinukas. Kas esi piler? Kon reiškia? Pilens. Pilens reiškia. Čipenis to onyro, ne pilens. Kažkoks. Į breidžią. Du breidžią. Nu, tema gera, ne? Dikuma, dikuma plati, o toj dikumoj. Briedžiai. Va. Tas nervuojas, nes kits unutlėp un patelį, suprant. Rock and roll gates. Rock and roll runa tokį. Čia tokia kvadratinė. Va, varta. Ai, atsidarys, akmenuks. Va kap. Atsargiai duris atsidaro automatiškai. Va, lak. Gerai padaryti. Tekšt. Suprat iš kartas, ką ten toro. Aš žiedžiu kitą, kaip dar. Aš kretuns čia, o kaip. O geras, nežinau jau. Buba. Rašytas? Jo, Goethe, pala, poetas buvo. Johann Wolfgang Goethe, vo. Iš mokyklos prisimenu. O taip. Goethe čia normaliai prasisokis. Lygu į tos droskas kasyklas varė. Irgi ten užsoks reikalą į unsturėčią komandiruotinių verslą. Sakyčiau, ką būtų biškių vėliau, tai su Harley Davidsonu mus jau būtų varė. Ne, su varė su juod obolmušių žirgų varė. Josef Stalins. Jo, ne Stalins. Kaip bairė šitą, žiūrėk, yra, nežinau, Čekijo masonų lobė, ne masonų, visokių rozenkraucerių. Ar, nu, mason labiau. Ir ne tik kavodavo auksą, tus kalnus jų gaidavo čia, ne, su savo žygės kryžiaus. Nepradėk rausti. Ir mes rasėm tai jau lobį, nusipirksam kiekvienas po Harley Davidson ir dar Honda, kad sukęs Harley Davidson galėtų važiuoti su Honda. Baikeriai, kuisis nubaidyk ir lervas ir čiupk. O. Ne, gerd. Kas čia buvau? Myž. Supratau. Kada bėda prispaut, svarbu gerbti. Ein, ir aš gerbti. Bet ką. Bet man labiau į kaprunogarį žinės. Arklį galvą. Borna, nuosis. Obulį reikia kešti, ką žinot, ką valga. Kaprunogarį, nu jo. Žinot, tai kaprunogarį aš vėl galėčiau rasti. Žiūrėk, ką meltoja, žiūrėk. O! Kamel toje. Varom. O, tas į Latvijos. Tas į Latvijos, tau tai laudziba, dzirgas galvus bralis. Ne, geri, Latvija negal. A, ne, nežinau. Latvija geri, tai ant jie geri, ką lietuvių suspaldė. Ką, kaip mūsų. O, Latvijos prie savo simbolio šaknų vadinkiam. Bandau, aš geri. Vadas geri. Nu, užskaitam. Šaut labai, nu su. Va tap. Ne į gerams, šaut. Atata. Gigantų šortą. Dičkiaus štrauza. Čia mus ta. Nu tai turbūt, ne. Vadinkia, užskaito. Vėsiausi dalis. Kondiški. Lysiam. Taip pats įvožiai vis tiek daryti. Tuokis. Ne, tai tas reikals čia ir gan sens. O čia? Čia tam tarpdurį atsistojus, tai gerai trauk.
A čia specialiai padaryti? Nesucingavos. Jo rimta seinunta. Oho. O, šitą jau. Uik, tu savo ką trauk. Uvu. Ciunga kain. Grįno oro inhaliacijas plaučiams. Nu tu fleksu, nu to garažą palsiesi. Rimta ką trauk. Matyt, čia fizikinis efektas. Papartukai jodis sakė. Bet trauk ciungą, aš šitį jau. Eik tu savo čia mum. Tikra susirgti gali. Tarp dviejų kalnų. Va ta. A matos kadra? Matos. Ah, ką gera. Čia. Aik tu savo maštėjau, čia kietų vilksas, čia minusas. Kas čia? Ženklai? Och, tu savo, čia kad trauk. Užskaitom. Čiungavoni. Vo. 10 laipsnių. Gera. Nu, tai čia tu šunkiai savo atsinešti, reik paliekti, grįžti tam pasiimsiam, ei. I bus nesukęs tu šunkiai mūsų. Šam Jūzėps. Imperatorius Kaiseris Karls. Šamas Jūzėps. Kaurins įkas, žinu. Nusproga mūsų šams jau. Unta šitą veidį matau, blėdį. Vo. Veidą, imperator. Čiakšti. Nu žiūram vyra, kur ką. Ta nuosis, ta borna, akis. Abybė, žena. A ne tas te būtų. Nu jo, šiaip gal. Nu vočiu, kad te apžiūri, blėdį. Žiūram. Jūzėp. Ai, tas tipo. Nu. Čia į Velykų labiau salą. Jo, Velykų salą čia. Nu, skaitykiam. Jūzėpą. Meikt gulbins. Pylens meikt. Pylens ten lygo meikt. Tas tipo. Nu, užskaito. Vo, Rock Eagle. Čia Harley Davidson turėtų jie tur atvykti į šventą vietą. Ten gal? A ne. Užmato merėlį. Čia kažkoks ir nuopėza rėlis. Ne, nu tokiom bak tikrai nesiklėjaučiau, varliau. Ne jau. Nes nervuokite, ten. Patrauks aš per Dondi Harley ne vien sykį. Dukatą netraukiau ir KTM. Va. Ne, tokia rėlė ten, žinau, žiūrėti. Vanoks šau galtas. Va. Tie priek sakyti čia. Nes kad traukiams geresnis būti, ateik čia ir pašauk galtas. Bedrionka. Va. Nereik šiukšlinti, negal. Bedrionka, va. Valgi nukrėta ar išmeti. Nu negal šiukšlinti, eik jau. Eisam, bet. Kraka nuošas. Iš multikų prisimen mono kartos žmonės. Žiūram. Korunt gyven. Kur kraka nuošas? Pasidomėk, kas į kraką nors. Kalnus gyven, bičias, kad rasimą ladėt, atrodydavons gal beryšiaus. Žiūram. Čia kur nors. Kaukulėlį, žiūrėk, gers. Pažeisėm florą. Jėmam, melenį. Florą, saką, pažeisėm. A, ne. Parvar. Oh, melenis. Bet jau neaptos. Lietuviškas skanesnis ir saldesnis šyme. Medvėžį pagaukėm da. Ai, nu, bet vundau, kas per šaltybį. Gervogį pakoskėm. O, kad ta. Ai, tu, nutrieliučiai. Ak, tu, nutrielis. Kas nežinot, nutrielis į žemaitišką dilgelis. O,
vitaminų. Keliaujančiam organizmui reikia vitaminų balansą palaikyti. Kas čia šiukšlin? Sukas vis. O tai. Nu, rūkštas. C vitaminų organizmų kiekį padidinti. Varysam valgyti dabar. Tai to ir dešros. O aš varysiu pižonišką, nusipirksiu kur nors. Buvo ten kabakiuks. Aš jei būčiau įsidėjęs valgyti, valgyčiau irgi kontur, bet tiek pjovi. Paskui važiuosam Lidlą iškoti. Ach, tu. Palauktu, 3-9, ne? Organizmą išvalys nuo visų mikrobų, kur vondin gėrimą, ne? Pasėmiau. Godogą aš kokiu. O. O bumža valga besėtko. Parodyk, valga. Jaunims kaip auga. Visų vienos. Parodyk, parodyk. Gal dings iš šiek tiek, pradėsit. Oba! Alos negal duot, panom. Per mažas į betrų. O! O! YouTube. Star. Vo, tarp kancarų. Net tapo, niks nepastebėjai. Kancarų karalius. Kun valgo. Valgo dešą. Pieniškas batonas. Namų mais. Namų. O keulę jūs auginate? Namų mais. Nu bulkas įmuši rutuliai. Ne. Du peilį parodysim subscriberės. Po tiek kalorijų galiu valgyti. Gulis daro peilius. Čia toks peiliuks. Čia nelaižys tiesiog. Bet vakar istorijai buvo, kokį iš konci pagamins. Iš vaikžių metalą. O ką nugalvos, ne? Lengvas vanadijas, ne? Chrom, ne vanadžiaus daugiai. Kap čia padaryti? Pažiūram. Ašmint, nu davai. Neint fokusuoti. Parodyk bent kurį G raidelį. Jo, jo, jo. G taškas. Nu. Bet aš sėčia, sabrani. Aba. Vo. Daryt peilis irgi prikolas. O čia kas yra? Ne, čia obelis. Ne, čia ir gums. Alksnio gums. A, medinis. Numetin žemės, jenam nik nebus. Ne, gal tik atšokti į akį. Išsėmėjau iš nugaros. Apsaugo. Koks čia nai? Humaniškai atsikratykim saugos. Ko čia dai? Nereik. Išsėmiau nogar, nes kaist nogar. Saugumui nežinau ką, bet golis sak leid, nes ant svaro su pimpalinėm kelnėm. O. Pimpalaudomu su pimpalinėm kelnėm.
Negal gesinti. Ką gers garsas. Turėk ataušinti, šna. Išsijungi ventiliatorius ir tad gesink. Nes pompa vandens sukas ir cirkuliuot. Atvies ir užgesini. Į galvą tada laiką, jo tarpinis laiką. Ir galvas kažkodė nebetrūkinė. Neplama, kažkodė neapsugiant. O tas kadras atlieki. Ai, gesinam, varom, bės. Turbinas irgi neužėjant savo, pasatau. Renuškė įsukodėn mašiną. Nu, tokį režimą rekomenduoju. Nu, miklė. O. Viskas. Kelionę remia korporacija Lidl. O. Lidl. Susmeiksim. Kefiročiak. Žiūrė. Tikri baikerė. Parodyk, ką čia geriat alkoholinį. Žiūrėjau. O tiek. Višniovskas. O smaku Višniovova. Supratau. Dabar su ledu užspaudžiam viską. O ledą valgysi dar, baikeriai? Su dviejais ledais. Dviejais ledais. Mes turom irgi du ledus. Žiūrėkit, kad visi taip važiuotumėt. Va taip o. Šitais. Va taip reikia važiuoti. Nu ledų. Chicken Marksą pažiūrom. Oi, ne, toliau nebrodyk. Kolegos, ne kolego ne. Plok, aš turėčiau neatsiliekti. Ai, nu, nepralendu. Nepralendai. Niek nebus. Nepralindau. Ne. Komisijai nepralindau. Kefirovė mlieko. O smako Braškova. Jagodova. O jagoda, o to skusto jagoda. Kalina. Jagoda Kalina, kaip. Nebūt laskiauks. Va, tu sušveisiom keliu tau pepikų. Ką? Seniau visą laiką varydavau su juodom. Su juodom, kaip aš seniau būdavo. Bet dabar, kadangi dar pratobulėjau, o kokia graži jauna mama. Pažiūrim, jauna mama. Meniu gali žiūrėti, nebūtina pirkti, ne? Nu, meniu gal žiūrėti. Vyra, mes esam vyra. Ir, nu, žiūri, nu, ką nežiūrėsi. Kažką žiūri. Nu, žin, kada žiūri. Ja žinau, kada na žiūri kitur. Bet žiūrėti gal, nebūtina. Tai tos sportininkus visokius gražius lyderius. Tai bakuriuką, kur įtraukiam pilvą prieš veidrį, fotkinas, o į tos geriausiai žiūri. Jo. Mes tu jo kefir pagersime, pamatys, ką žiūrėsomis. Į veidrodį. Toli atsėdant į veidrodį, pakinsomis. Kaptylė, ei. Ačiū laidą už, ei. Bet čia kapinės įstojo. O kapinčiai? Kapinės, ne, ne kapinės. Nežiūriu, supranti, palei kilometražus, grinai į posūkį nuo atitink, plius minus galvoju. Ar anksčiau nusisuksim, ar anksčiau baigsis kelis, bet anksčiau baigės. Kelis uždaryt, variam uždaryt kelis. Taip gali nerti keurą, žiūrėjau, aš visą fars buvau. Ne, bet čia bus gražis. Nu, čia gražiau bus. Jis ten vedė vėl kažkokį tai greitį. Rudoj pabaisę einu pažiūrėti. A išlys iš orvo, ne išlys. Jo, ta. Nu, fabričnas, grina, Ducati buvau pirms antrą šifteris. Toks, tarkaudau, bimbals irgi muš, bet anims sakdėžė nelaika. Ten, bet ne dėl to guolis nelaik. Žiūrom, ei, šifter reguliuojam. Čia yra ugnelė. Lepsnelė. Op. Čia į žolelę, gulkis geriau nepisės. Lauk. Ne, reik man laiką
biški. Ta, ką reguliuoja, su ronka. Geriau atžinumą reikia pumpuoti, na, progą esam. Op. Tik biški prisilieti. Dar. Dar. Opa. Reguliacija. Što, reikia, kad pukšnotų. O, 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 o. Didysis maestro. Ant smata koks į breidį, senam reikia, suprantai. Atbildėjom, atvingiavom. O, ta iš ten. Laukus toks molė sudžiuvėn ir kraterė. Dusyk šit nepaguldžiau. Bet nesiskaitę, šit nepaguldžiau. Nu, žiūrėsam. Važinėjęs karpė, kas šit tokį? Kadauda. Čišaks kadauda, seniai. Važinėjęs karpė. Varom karpių žiūrėti. Varom. Anei baidos. Žiūram, ei. Šiam bijau įrūkti. Įkrės bijau. Airot parnių. Karpių. Kas čia važinėjęs? O, važinėjęs. Žiūram. Nu tikra. O, bus vaizdų, čakis. Jė. Yeah. Nepasėmėm slykų. Vat šetuvans. Bet undovanas, paminkisam, kips. Nogaras iškišė ant žiūrė. Kas ten kažin tokia jį? Karpė. Must karpė. Jum palaukėm reik būti, o ne ant meškerkučių. Turistai. Parpjaun kažkas, gyj. Ne. Gersiam kozelą laus, vienas karbuonkį. Tai daugom pasakyti. Tai daugom pasako. Užmiršo pasakyti untrejų. Ne untrejų. Kiekvienas turam, po vieną. Aš damu. Va po vieną, va ta. Nu klups toks, žina. Buvo šiam pripėsi. Neleid gerti. Vat, tam ką prigerčiau, ką valiuočiau aš. Jo, gerti ir kelionis ir toks, nu, slidus reikalas. Nu, čia būsim dabar. Šiandien nuvažiavom 300, ne? Ką? 300. Nuvažiavom. Ar 400. Nepilna, o tep. O tep. Nu, viskas, ne? Rytoj jau čia, ne? Lytiža, dvien laim bus vėsiau važiuoti.